Tai ponia Mindaugai, noriu pasiteirauti, organizavot renginį, koncertą Kauno Žalgirio arenoje ir Egidijus Dragūnas su grupe Sel turėjo ten pasirodyti ar ne? Taip, jisai turėjo atlikti 6 dienas. 5 ar 6, tiksliai neatsimenu. Man atrodo, 6. Ir dėl to pasirodymo buvo kažkaip tariamas, ar ne? Be abejo, dėl pasirodymo tarėsi Gintautės Kukuskaitė, kuri ir bendravo, su ja derino pasirodymą. Buvo tartas vienaip, buvo tartas kitaip. Iš esmės turėjo pasirodyti ir Eleonora su nauja daina, Egidijus pageidavo, kad tai atsitiktų. Nu, derybos vyko. Man apie derybas pranešdavo Gintautė. O kas nesusiklostė, kodėl atsirado šita byla apskritai? O šito pasakyti negaliu. Man sutartį atnešė. Aš kaip žmogus pasitikintis partneriu sutartį įdėjau į papkę ir pradėjau ruošti reklaminę kampaniją. Na, tai yra normalu, kad jisai pasirašė tą sutartį, aš nemačiau. Negaliu pasakyti, tiesiog yra parašas ant sutarties, yra bendravimas su Dragūnu ir mes džiaugiamės, kad jisai iš esmės tas 6 dienas sudainuos. Tai jūs tą reklamos kampaniją inicijavot, būdamas ramus, kad Egidijus Dragūnas pasirodys koncerte? Taip, be abejo, tai kaip, kokia turi būti, kaip galima reklamuoti žmogų, kuris nekoncertuos. Aš dirbu 15 metų šitą versiją, nieko tokio momentu nebuvo. O tai jūs gal vis tiek turit supratimą, kas apsivertė, kodėl jis nepasirodė, renginys žlugo, kaip aš žinau, ne? Aš įsivaizduoju, gali būti du momentai. Vienas momentas tas, kad mes su Dragūnu apskritai nepažįstame ir Dragūnas mane kaip asmenį turbūt žino iš kitų žmonių. Tai yra bendravę su mano draugais, taip toliau, susipykę su jais, gal ten santykių kažkoks, tai yra aiškinimasis ar dar kažkas. Tiesiog kas apsivertė, kodėl tarsi buvo planuojamas renginys? Tai iš esmės, ir kada jisai buvo pakviestas, aš bijau, kad jisai pradžioj sutiko, nes jam nebuvo minima, kas kieno iš esmės yra renginys, nes kaip ir pačio brendo savininkas esu aš. Tiesiog aš kontroliuoju daug dalių renginio, kaip renginys renginį sukontroliuoti yra daug punktų, tai yra bilietų pardavimas, tai yra kontraktų kontrolė, tai yra reklama, tai yra salių nuoma, aparatūros nuoma, tai nu, dirba 300 žmonių, tai yra daug sutarčių ir iš esmės mes pasirašydami, nu, ta sutartis būtent ir pakenkė tam renginiui, tiesiog, nu, kaip pasakyti, kada yra raštuojama sąskaita prieš pat renginį, tu negali nieko pakeisti. O Dragūną pakeitė, jisai pradžioj sutiko, o po to jisai pamatė, kad pas mus yra neigiami komentarai apie jį mūsų Facebook puslapyje. Ir bijau, kad šito momentu jisai tiesiog pagalvojo, kad gali būti tas pats, kas buvo Vaikšau Millennium renginyje, kur jam teko bėgti automobilio sėdynį. Tai toks, nu, aš tai taip įsivaizduoju, kad jisai taip sugalvoja. Gali būti ir sąskaitų suvedinėjimo šitoje vietoje. Na, čia taip pasakyti. Gali galvoti daug. Bet čia bet kokia atveju kažkokie subjektyvus dalykai susijęna su asmeniškumais? Nu, tai sutarčių, kažkokių tai įrašų, dar kažko tai nėra, tai mes subjektyviai ir kalbam. Iš esmės tam vyksta teismas, kur aiškinamės, kas tą sutartį atnešė, kaip čia, kas čia buvo, kas čia reklamavo ir taip toliau. Bet nėra taip, kad nepasirašėt sutarčių arba nepervedėte avansų ir dėl to nutrūko. Nutrūko dėl kažkokių, na, sakykime. Tai aš išsakiau, kodėl aš galvoju, kodėl nutrūko ir kodėl jis nekoncertavo. Tai galbūt tai buvo planuotas momentas. Dar viena versija, galbūt dabar yra, kadangi realiai šiuo atveju pas mus kontoroje dirbo jau dabar aišku, kad sukčiai. Gali būti, kad jisai yra taip pat sukčių auka, galbūt taip išėjęs, nes tarkim, jo ieškinys 150 tūkstančių yra, kaip ir pasakyti, nu, tarkim, kad mes sumokėsim jam tos pinigus. Ne? Galbūt tai buvo tiesiog mum pakišta sutartis. Gavus pinigai bus pasidalinti. Nu, čia iš esmės vyksta 4 bylos.
Čia nėra vienas teismas, tiesiog šitam teisme aš galėčiau ir nedalyvauti, nes aš nesu nei savininkas tos puikios idėjos, nei direktorius ar kažkas, tai aš tiesiog garbingai ateinu, nes man yra tai svarbu ir aš eisiu ir dalyvausiu iki galo. O kas jūs esat, kaip jūs siet su puikia idėja? Su puikia idėja mane sėti nekaip, tai yra viena įmonė, kuri užsijėmė bilietų prekybę ir viskas. Mhm. Bet puikia idėja yra atsakovai šitoje byloje ir jūs esat? Taip, jis atsakovas, o aš esu brendo savininkas. Aš leidžiu puikia idėja naudoti mano brendo vardą, organizuoti renginį, tarkim, nu, paprastai žmogiškai tariant. Mhm. O jūs posėdžio metu minėjot, kad vyksta ikiteisminis tyrimas, jis buvo nutrauktas, bet tas nutraukimas apskųstas yra, ar ne? Jo, jis yra apskųstas. Kas ten aiškinamas yra? Tenais aiškinimas yra labai daug punktų. Tai yra, nu ko net nežinau ir pradėti. Iš tikrųjų, gal svarbiausias šito momente yra Lietuvos geležinkeliai. Šiuo atveju tas pats asmuo, kuris atnešė mums Dragūno sutartį, lygiai taip pat atnešė Lietuvos geležinkelių sutartį, kad geležinkeliai teiks mums traukinius, mūsų žmonės atveš iš Vilniaus į Kauną, iš Šiaulių į Kauną ir nuveš atgal. O pasekoje, ko Lietuvos geležinkeliai prieš pat renginį pareiškė, kad jiems ta informacija yra naujiena. Antra naujiena buvo, kad tie patys Lietuvos geležinkeliai mus remia 200 tūkstančių plus PVM, tai galvasi 242 tūkstančiai, kurios pinigus ta pati Skukauskaitė yra gavusi įdedant to savo įmonės sąskaitą. Ir pagal mūsų sutartis, nematai, apmoka atlikėjus, apmoka reklamą ir taip toliau. Ir tai pasirodo, tas nevyko. Tai jinai vykdė tokią nusikalstamą veiką, apgaudinėdama, grubiai tariant, renginio organizatorius kitas įmonės, kad renginys yra stabilus. Ir šių vietų mes vėliau, tai yra aš konkrečiai turūpinsiuosi, pareikščiu didžiulį ieškinį. Ir tai bus ne įmonė ieškinys, tai bus ieškinys asmenį, nes šiuo atveju jis tai bus padaręs daug nusikalstamų veikų. Kur ir dabar tos visos bylos vyksta, aš esu liudininkas, ieškovas, kitaip tariant, o tas asmuo yra kaltinamasis ir, na, žodžiu, žmogus, kuris atsakys už viską. Čia jūsų minėta moteris, ar ne? Taip. Nu, tiesiog taip išėjo čia. Gyvenime negali žinot, kada žmogus be šypsodamas ir be žiūrėdamas tau į akis gali padaryti tokių šunybių. Kodėl tai padarė, jis aiškins teisingumas iš tikrųjų. Supratau. O šioje byloje reikalavimą atlyginti turtinę ir neturtinę žalą, ar ne? Taip. O kokia ta bendra suma pagal patikslintą ieškinį? Aš tiksliai neatsimenu, man atrodo, 150 tūkstančių. 100 yra nematai nuo bilietų, o 50 yra už brendo naudojimą. Tai, neturtinė jau. Jo, pasiekoje, ko gausis, kad tas etapas, kuriame Dragūnas buvo reklamuotas, jisai, man atrodo, ar 30 tūkstančių pajamų mes gal, kas išsidalins pasikoje į 5 artistus ir galų galia Dragūnas galus 2 tūkstančius. O jeigu taip pasižiūrėjus, tai to momentą, kada mes paskelbėjom, kad Dragūnas atliks 6 dainas, tai bilietų pardavimai negai krito. Tai rodo, kad vadinasi mūsų stilius, mūsų renginio įvaizdis ir klientai neklauso šitos muzikos arba klauso mažai, tai šiuo atveju gal netgi buvo ir klaidai kviesti. Aha. Ir iš principo šitoj byloj, na, jūs nesutinkat su pareikštų ieškinimu? Aišku, nesutinku. Nu, iš esmės aš esu nukentėjęs asmuo, tiesiog yra pateikta sutartis, pagal kurią mes vykdėm įsipareigojimus ir skelbėm artistą. Nu, artistų buvo ir daugiau ten, realiai, 3 artistai buvo tokie feikiniai. Mhm. Tai labai ačiū už pokalbį.